Nors gali pasirodyti, kad Lietuvos vandens telkiniuose neturėtų būti įspūdingų ar vertingų radinių. Tačiau Lietuvos ežerai ir upės dar nėra iki galo ištyrinėti. Ankstesnėse video galėjote pamatyti tik mažą dalį vaizdų iš Lietuvos ežerų. Dabar pasigilinsiu, kokie radiniai vis dar neatrasti, apie kuriuos žmonės kuria istorijas. Pradėsiu nuo antrojo pasaulinio karo neatrastų radinių. Nors iki šiol pasitaiko, kad randama sprogmenų ir ginklų. Tačiau susimastome, ar Lietuvos vandens telkiniuose įmanoma rasti tankų, lėktuvų ar kitų didesnių radinių. Prisimenu istoriją, kaip 2016 metais vienas žmogus pranešė, kad viename ežero dugne šalia Vilniaus pamatė į tanką panašų objektą. Tačiau ši istorija labai keista, nes patikrinus dugną nebuvo nieko rasta. Vėliau paaiškėjo, kad tanką matė pranešėjo draugai prieš maždaug 8 metus. Yra tikimybė, kad tanko bokštelį jie tikrai galėjo matyti, bet per laiką jis pasislėpė po dumblu. Nors Lietuvoje yra nemažai vandens telkinių, apie kuriuos klando pasakojimai apie nuskendusius tankus. Bet noriu jums papasakoti dar vieną miglotą istoriją apie nedidelę upelyje nuskendusi vokiečių tanką. Baigiantis antrajam pasauliniam karui, vokiečiams besitraukiant iš Lietuvos, tankas norėjęs pervažiuoti nedidelį Švėkšnalės upelį, nugrimzdo į ten buvusį liūną. Tankistas manė, kad lengvai pravažiuos tokį mažą upelį. Nėra žinoma, ar tanko įgula spėjo išsigelbėti. Yra teigiama, kad praėjus daug metų tanko ieškojo ir patys vokiečiai. Buvo atrasta viena sena nuotrauka, kurioje galimai prie miestelio bažnyčios užfiksuotas tankas prieš pradingstant. Galbūt ateityje jis bus atrastas, jeigu šita legenda yra tikra. Taip pat noriu paminėti istoriją apie viename Žemaitijos miestelyje atkastą tanko bokštelį. Tačiau dėja, dėl dumblėto dirvožemio rusų tankas nugrimzdo giliau. Žinoma, yra nemažai istorijų apie nuskendusius lėktuvus. Žmonės teigia, kad giliausiame Lietuvos ežere Tauragne guli vokiečių lėktuvas su visomis bombomis. Tačiau dažniausiai tokios istorijos yra nepatikimos. Visgi gali būti, kad tokie radiniai yra pasislėpę po dumblu ir vis dar buvo nepastebėti. Yra istorija, kaip 2009 metais Kelmės rajone viename ežere buvo rastas 1944 metais nuskendusio rusų naikintuvo sparnas. 6 metrų gylyje atrasto radinio modelio nustatyti nepavyko. Taip pat 2018 metais buvo ieškoma 1930 metais Rėkyvos ežere išlikusio nuskendusio Lietuvos karinių oro pajėgų lėktuvo liekanų. Per katastrofą žuvo lakūnas Antanas Kairaitis. Medinės lėktuvo konstrukcijos iškilo į paviršių, o variklis nuskendo. Tyrinėjant ežerą buvo rasta viena detalė, kuri galėjo priklausyti lėktuvui. Daugiau nėra žinoma apie atrastas dalis. Šiam kartui tiek. Laukite kitų istorijų apie neatrastus radinius. Jeigu norite, kad pagvildenčiau temą, kuri jums yra įdomi, parašykite komentarą. Ačiū, kad žiūrėjote ir lauksiu jūsų pasiūlymų.